Pačiame asmenų aptarnavimo skyriaus vedėjos vardu pasirašytame atsakyme buvo pateikta nuoroda kreiptis į Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centrą, kuris pagal savo kompetenciją esą išaiškins aukščiau minėto apdovanojimo motyvus. Tikriausiai atitinkamas nurodymas buvo duotas ir centro vadovybei, nes jau kitą dieną tautininkai gavo jo direktorės vardu pasirašytą paaiškinimą. Ir viešame genocido ir rezistencijos tyrimo centro paaiškinime yra iš tiesų išdėstyti apdovanojimo motyvai ir faktinės aplinkybės, kuriomis rėmėsi jūsų ekscelencija, tai čia įvyko didžiulė klaida, kažkoks nesusipratimas. Todėl mes pakartotinai prašome atkreipti dėmesį į tai ir skubiai pašalinti šitą nesusipratimą. Tai yra atšaukti apdovanojimą. Iš paaiškinimo matyti, jog sovietinių partizanų būrys, kurio labai aktyvi dalyviai buvo ir Brantsovskyje, išties įvykdė senaties neturinti nusikaltimą. Ir tai rašoma genocido ir rezistencijos tyrimo centro išvadoje. Negana to, centras neneigia šaltinių. Tai yra žydų tautybės asmenų memuarų, tvirtinančių, kad ir pati Brantsovskyje dalyvavo šioje operacijoje. Tačiau centras siūlo šiais šaltiniais nepasitikėti, nes esą sovietų partizanai prikurdavo nebūtų dalykų, siekdami gauti didesnį sovietų valdžios palaikymą. Antai, centras teigia, kad dalis kaniukų gyventojų liko sužeisti. Tad tiesa, gal ne visi buvo išžudyti. Tačiau juk visi vis tiek neaišku, koks po to buvo jų likimas. Ypatingą nusistebėjimą kelia pateiktas naujas faktas, kad Brantsovskis sutuoktinis neabejotinai dalyvavo žudynėse. Net jei Brantsovskaja pati kaimo vaikų nežudė, tai ji po to gyveno su žudiku. Trumpu taip pat dėl to noro įtikti sovietiniam režimui ir sulaukti jo malonės. Ir kur čia nuopelnai Lietuvos Respublikai? Net jei tai tik neįrodyti įtarimai dėl įvykdyto nusikaltimo. Taip pat Brantsovskis dalyvavimas sovietinių partizanų operacijose ir jos vaidmuo lieka labai kontroversiškas. O šito nuopelnų laikyti niekaip negalima. Juolab, kad iš viešai prieinamos video medžiagos matyti, jog Brantsovskis nesigaili ne tik dėl savo sovietinės versinės veiklos, bet ir dėl paties kaimo nuraminimo, kaip jį pati išsireiškė minėtoje video laidoje. Pagal genocido ir rezistencijos tyrimo centro paaiškinimą išeitų, jog jūsų ekscelencija mano, kad nuo šiol esą reikia laikytis platesnio požiūrio ir sovietinių partizanų kovas su nacistais, kaip ir skirtinių anticivilizacinių reiškinių, reikia pripažinti kovą už vakarų pasaulio vertybės. O tai esą ir yra nuopelnas Lietuvai. Bet pagal šitą logiką, juk reikėtų apdovanoti ir sovietinės lietuviškosios divizijos veteranus. Ar net Rusija gyvenančius karo veteranus, juk jie taip pat kovojo prieš nacistus. O didelė jų dalis gal netgi ir nenaikino lietuvių. Pagal tokį platesnį požiūrį, net ir Stalinas kovojo už vakarų vertybės. Ir kam tada reikėjo, jūsų ekscelencija, boikotuoti pergalės didžiajame tėvynės kare jubiliejus minėjimo Maskvoje? Tautininkai visada rėmė jūsų ekscelencijos orę ir ištingą laikyseną nacionalinio saugumo klausimais. Tikime, kad ir dauguma Lietuvos piliečių gerbė aiškę valstybės vadovės poziciją. Tačiau ši apmaudi klaida, skiriant apdovanojimą okupacinėms struktūroms tarnavusiems asmeniui, kurio vienintelis nuopelnas Lietuvai, kad nėra įrodyta, jog jis padarė karinį nusikaltimą, gali pakirsti ne tik šią pagarbą, bet ir pasitikėjimą. Jau tarptautiniu mastu pripažintos didėjančios agresyvaus Kremliaus režimo grėsmės, o Lietuvos viešojoje erdvėje siekiama stiprinti Lietuvos piliečių pasiryžimą
bei gebėjimus ginti savo šalį, priešintis informacinio karo, kurį dabar vykdo Kremlius veiksmams. Kaip šioje situacijoje atrodė sprendimas dėl sovietų partizanės apdovanojimo? Kokia žinia bus pasiūsta piliečiams? Kas yra laikoma nuopilnais Lietuvos valstybei? Jei kažkas patarė, kad tokiu apdovanojimu bus pagerinti santykiai su Izraeliu, o dabar baiminamas, jog jo atšaukimas pablogintų santykius, tai būtų dar viena klaida. Tarp padorių, jokiais nusikaltimais neįtariamų žydų, tikrai galima surasti daug Lietuvai iš tiesų nusipelniusių žmonių. Ir bendradarbiavime, mokslo srityje, ir kūrybinėse darbuose, ir garsinant Lietuvos vardą, jos kultūrą, bei istoriją visame pasaulyje. Jūsų ekscelencija, tikimės, kad priimsite teisingą sprendimą ir išliksite moraliniu autoritetu Lietuvos piliečių akise. Su pagarba, Tautininkų sąjungos pirmininkas Sakalas Gorodeckis. Ačiū. Ačiū Arūnui ir Eigirdui. O dabar keletas pirmininkas ir sakysiu žodį, taip? Tai dėkui visiems susirinkusiems. Istorijos